ieškot iššūkių, ieškot kažko naujo ir nepatirto, Laisvės frakcija ieško atstovės / atstovo spaudai. Kokie iššūkiai tavęs laukia? Dirbsi kartu su Laisvės frakcijos nariais Seime. Įdomu, kaip ir kur, ir ar privačiai. Konsultuosi juos komunikacijos klausimais. Bendrausi su žiniasklaida, rašysi pranešimus žiniasklaidai ir renksi kitus tekstus. Svarbiausias ketvirtas punktas. Glaudžiai bendradarbiausi su Laisvės frakcijos komunikacijos komanda. Glaudžiai. O glaudžiai čia nuo žodžio glaudės? Glaustis. Ai, glaustis. Glaustis. Glaustinukai. Na, ir ten paskutinis punktas neįdomus, formuosiu Laisvės frakcijos komunikacijos strategiją. Sveiki, mėlyjei, kontrolinis šūvis, Gintaras ir aš. Na, žinai, reikia pradėti nuo pozityvo. Nežiūrinti tai, kad mes čia uždaryti, užbaninti, tačiau mūsų laukia ne tik iššūkiai, bet ir geros naujienos. Paulė Kuzmickienė, tu esi mūsų kelrodė žvaigždė, kadangi ji paskelbė. Geros žinios, mėlyjei Lietuvos, mėlyjei Lietuvos populiacija, balandžio mėnesį Lietuvoje vyks super vakcinavimo turnyras. Apie tai kalbėjomės šiandien sveikatos reikalų komitete. Šią savaitę Lietuva gaus maždaug 45 tūkstančius BioNTech ir Pfizer vakcinų, apie 20 tūkstančių Moderna ir 64 tūkstančius. Dabar jie pakeitė. Kaip vadinasi tas? Dabar žiūrėk. Respublika rašo, kad šią savaitę kompanijos AstraZeneca vakcina nuo koronaviruso, kurią jis sukūrė kartu su Oksfordo universiteto mokslininkais, turi naują pavadinimą. Ve. Vaxzevria. Nu, kaip? Vaxzevria. Čia vakseri ir antivakseriai, žinai, kur yra? Taip. Tai čia Vaxzevria. Supratau. Nuo šiol jis bus nurodomas vakcinos charakteristikų santraukoje, pakuotės lapelėje, vakcinacijos įrašuose ir kituose dokumentuose, sakoma sveikatos apsaugos ministerijos pranešime. Klausyk, tu žinai tokį bairį apie, nu, apie viešnamį. Gerai, o tu, nu, nu, žinai, ne? Jo, kur ten, nu, nėra pelno, taip. Nevyksta apyvarta ir sugalvojo pakeist lovas vietom, žinai? Žinau. O sprendimas koks turėjo būti? Mergas keist. Taip. O čia pakeitė ką, lovas tai ar čia, mergas, kaip tu manai? Čia nieko nepakeitė. Čia nieko nepakeitė. Ne, Gintarai. Tu koks skirtumas? Lovas gal biškai pastumdė. Pavyzdžiui, tu prisivalgai labai daug raugintų kopūstų. Štelavau raugintų kopūstų. Eini vidurių gatvės, tarkim, nu, vidurį miesto eini ir ragai. Ir nori, ir apsividuriuoji. Ir nieko negali padaryti. Ir pavyzdžiui, na, užspaudi sfinkterį, bet netyčia pirstelį ir tuo metu... O kodėl aš, o ne tu? Nu, gerai, aš. Mes. Tai, žinai, į triusikėlius. Ir kas tenai yra? Trideliukas. Šutsruva. Jo, šutsruva. Trideliukas. Nu, gerai, apversi triusikus, tai tas trideliukas niekur nedings. Jis vis tiek bus tenai triusikuose, tik iš išorės ir smirdės lygiai taip pat. Tai koks skirtumas? AstraZeneca ar... Vaxzevria, ar kas ten? Vaxvezria. Vaxzevria. Vaxzevria. Ar tu žinai, kas yra didžiausias Lietuvos didvyris, didžiaviris, praktiškai, norėjau pasakyti, Liamų romietis, negaliu. Patriarchas, sakyti. Ne. Kaip tai ne? Mykolas Majauskas, jam Vaxzevria iki kelių. Tik tai vienas klausimas. Gintar, pasižiūrėk į nuotrauką. O kodėl ta adata su kepu? Kad netyčia nepasiskiepintų. Na, čia jau sąmokslo teorija. O tai ne. Taip, Vaxzevria. Nu ką, pasakysiu aš tau, ar Vaxzevria, pavadinimas nutegu į pierkūnai, put, Vaxzevria, čia velnės liežuvį nusilauštų, bandydamas ištarti. Gal toks ir tikslas? Paskui kažkokia nama Johnson Angel. Va, Nikolai, mes su tavim. Mes įsiliesime į Paulius. Žiūrėk, bet aš tau noriu ką pasakyti. Tu pažiūrė, kaip seselė laiko švirkštą. Švelniai, kaip iš Laisvės partijos. Arnai, tu šitaip, neįmanoma šitaip paskėp. Nu, tu pabandyk.
Gintarai, man nereikia bandyti. Aš, kai tarnavau tarybiniai kariuomeniai, aš tarnavau medicininiai dalyje ir buvau felčeris. Aš tiem babajam tiek subinių esu pribadęs su upolais. Nu, bet šitai paėmęs tu įdurtumį. Ne, čia net babajų neįdurtumį. Ne, gal čia po odinį kokį nors jam. Gal, tu iš kur tu žinai, gal vakzevryje reikia durti po odą. Ir Mykolas Majauskas pirmoje linijoje, jisai išgirdo Pavlės Kuzmickienės kvietimą į... Super vakcinavimo turnyrą įsijungė pirmasis. Na, bet, žinai... Olimpiada tokiu į nublanko. Ore. Visiškai. Tik aš dabar nebesuprantu. To labiau, kad ten žiūrovų nebus. Čia dabar irgi skelbia, kad balandį, vat, kaip sako Kuzmickienė, prasidės tas super turnyras. O atsiprašau, per kur transliuos? Matomai, per visą žiniasklaidos priemonę, juk 798 tūkstančiai eurų yra skirta visiai šitai veiklai nušviesti. Bet juk tu iš kažkur esi išrakalinėjęs grafiką, kur ten ar vakzevryje, ar ne vakzevryje, skirtumas jokio. Nu, ta prasme, praktiškai jokio. Žiūrėk, kad kiti grafiką, kuris yra lyginamasis svoris, na, tegul paaiškina buvęs vyriausybės superpatarėjas profesorius Kasiulevičius. Tai yra Gintaras. Abaigsi tu juoktis po velnių. Ne, nu, taigi mūsų laida tai linksma. Nu, gerai. Žiūrėk, čia grafikas rodo Švediją, matai, vienas taip. Brūkšnelis, o kitas yra Europos Sąjungos vidurkiai. Na, Europos Sąjunga tradiciškai yra mėlyna. Taip, taip. Nu, ir, kaip Europos Sąjunga, mes, ką gali būti? Mes visi žinom, kad Švedija ir Baltarusija, bet Baltarusijos minėti negalima, nes ten viskas sufalsifikuota. Ne, ten visi išmirė. Ne, bet ten matai, koks renginukas vyko. Mačiau, rūkį ver 14 tūkstančių. Ir gyvi. Visi. Tai va, žodžiu, šitam grafikė mes matom labai akivaizdžiai, kad Švedija, kuri nesėmė jokių priemonių, jokio karantino, kad ir ką mūsų žiniasklaida bekalbėtų, yra žmonės, kurie ten gyvena, barai veikia viskas, bla, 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 bla. Nebenervok, buvo geras, nebenervok. Nu, jie šiai dienai turi mažiau susirgimų, vat, gale grafiko, tai yra kovo 26 diena, grafikas dar šiltas praktiškai. Ir pažiūrėk, kur yra Europos Sąjunga, Europos Sąjunga šauna į viršų. Nu, bet tu lygini pirštą su organu. Europos Sąjungoje kiek gyventojų, o Švedai 10 milijonų. Bet čia vidurkis. Čia paskaičiuota vienam gyventojui. Čia nėra taip, kaip mūsų žiniasklaida skaičiuoja. Kad... Tai tu labai negerai skaičiuoji, Gintarai. Kadangi didžiausias pagrindinis manai... skaičiuotojas yra kas pas mus? Zemlys Balevičius. Vaiduti, tau visi laurai. Perskaitysiu, o jūs pabandykite suprasti. Padidėjęs atvejų skaičius susijęs ir su testavimu. Taškas. Bet tame straipsnyje padaryta analizė, padidėjusio testavimo efekto analizė eliminuota. Parodykite Gintaro veidą. Avoman. A ką, vomen, pakomentuok. Ar ne, nu ką aš galiu pakomentuoti? Tu taigi, man hieroglifais parašyk, aš tau tada pakomentuosiu greičiau. Brolau, nu bet... Ar ne, žiūrėk, bet čia rašo duomenų bet, mokslininkas. Kiekvieną atskirai paimtą žodį aš suprantu, bet į loginę seka, nu, sorry. Nu, aš senas žmogus, žinai. Nu, čia, žinai, kaip mane vienas politikas pavadino, kad aš esu žemiau plintuso. Tai dabar, jeigu tu neišgaudai duomenų mokslininko... sakiniuose loginės sekos, pats būdamas medicinos, šeimos medicinos profesoriumi. Aš pabaigsiu tavo loginę seką. Aš esu žemiau tavęs, esančio žemiau užplintusą. Tinka tau tai? Jo, tinka. Abudu esame žiūrėtis. Bet žiūrėk, taip. Zemlio Balevičiaus tu gali komentarų ras tiek žino, kad yra problema, kaip atsimeni, kažkada pasakojau, Amerikos treneriams sunku atsirinkti krepšininkus, nes jų yra labai daug gerų. Tai žinok, man taip pat būna, kai reikia jo citatą atsirinkti. Nu, bet aš vieną išrinkau. Bet šita gera, ne? Ne, šita tai čia yra vieni vartai. Bet šita kiek moksliškesnė. Būtinose veiklose rizika minimizuojama įvedant saugumo reikalavimus. O nebūtinos veiklos yra neleidžiamos. Epidemijos rodikliams prastėjant, būtinųjų veiklų sąrašas trumpėja. Jiems gerėjant, šalia būtinųjų veiklų pradedamos leisti ir nebūtinos. Velykos nebūtina veikla. Nes jos neleidžiamos. Ne.
Aš jaučiu, žinau, kad ten, kur dabar Šimašius pažadėjo pastatyti Vytį iki 24 metų, gali pastatys giljotiną, žinau. Aš tik tai ne Šimašius, jau tai normalų žmonės, nes po tokių pareiškimų, tai palauk, teisingai, tu pasižiūrėk, jau rytoj Velykos, jau nuo vakar 3300 pareigūnų mus kontroliuos dronai. Kareiviai. Naktį stovės, kad kažkoks, atsiprašant, sušlapęs arba apšlapintas lietuvis nebandytų patekti pas savo mamą, pas savo dėdę, pas savo tetą, kad kažkoks nesusipratęs anot Zemlio Balevičiaus, nebūtinos veiklos veikėjas, nebandytų prasibrauti pas tėvus. Negalima. Piš! Ne, Balevičius suskaičiavo, išanalizavo, eliminavo, pateikė piš rankinį. Ir jeigu ką, kaip maksima, susiskėpėjai 10 eurų kuponas. Klausyk, dar tu pamiršai, kad ministrė Bilotaitė keurą parą kabės sraigtasparnyje ir stebės, kad nei vienas pareigūnas nepasinaudotų jokiais protingumo kriterijais. Uždrausta, tai uždrausta. Čia bairis ar iš tikrųjų Bilotaitė kabos sraigtasparnyje? O klausyk. Nesakysiu, tegul tai lieka paslaptis. Gintarai, o klausyk, o ką žinai, galima sraigtasparnį užpildyti ore? Na žinai, kaip naikintuvus užpildo. Nes kol jinai nusileis, kas nors prasmuks? Ne, kad jinai iš vis nenusileistų iki 26 metų. Ketvirtų, tu įsivaizduoji? Ir aš tau garantuoju, pusę Lietuvos susimestų pinigą. Aš pirmas būčiau. Taip, ir kūrui, aš pirmas. Kūrui. Ir net užpiltumėm kūrui, kūro tam lėktuvui, kuris pildytų tą sraigtasparnį, o mažu gali kartu su Bilotaitė ir piš įskristi su Balevičium. Žiūrėk, piš mus veikina su šventėm. Labai norėčiau, kad mes išnaudotume šitą priešventinį ir švenčių laikotarpį šiokiam tokiam staptelėjimui. Ar ne, nes dabar mes varėm, žinok, blemba, kaip nuogiai dilgelės. Nes taip, taip lėkėm visi. Turnyrė dabar anot Kuzmickienės. Ne, tai dar ne dabar, dar jis tik prasidės. Ir taip padėtume patį savo sumažinti trečios bangos aukštį. Dar tu suskaičiuoji tas bangas? Ne, aš tai galvoju, kad kiekvieną dieną vis nauja banga. Bet tai žinok, klausyk, toliau. Tai žinok, čia įdomumas pasakose, tai prasideda nuo vidurio. A čia viską piš. Taip, čia šūvisi piš. Kadangi tos bangos pasiekmės vėl bus ligoninės lovos, kurias teks atiduoti COVID-19 gydymui, ypatingai reanimacijos lovos, kur kaunėjau visos panaikintos, jeigu girdėjau. Taip, girdėjau. Kurių skaičių papildyti yra labai sunku. Blemba, tu įsivaizduoji, kaip sunku papildyti ligoninį į lovų skaičių. Bet čia dar ne viskas. Mes nenorime komendanto valandų, nenorime verslų uždarimo, nenorim amerikietiškų kalnelių su veiklos pradžia ir pabaiga įjungimu ir išjungimu. Todėl visų labai prašau talkos. Ko tokios? Talkos. Nu, balandžio mėnesį tolkos vykdavo, atsimeni Lenino. Darom ten tą akciją. Darom, nedarom. Paskui per Lenino gimtadienį. Bet Arnai, dabar čia yra, žinok, vyšnė ant torto. Galiausiai viso šito proceso tikslas yra mūsų tėvų ir senelių gyvybės. Mhm. Tai jeigu... aš iš karto vėl prisimenu tą garsųjį plakatą, kuris jau metus yra aktualus. Aš nežinau, kuriuose, bet man atrodo, visuose miestuose jisai buvo apie gerus vaikus. Ar jisai įdomu yra dabar jau piš į tą plakatą vėl yra išplatinus ar ne? Kaip tu galvoji? O jie buvo nuimti? Aš tai būčiau palikęs amžiams, kaip atminimą, kad geri vaikai tėvų nelainko. Pagaliau mes žinom, kas yra geri vaikai, ne? Tie, kurie nevažiuoja pas tėvus, anot taip. Piš. Taip. Bet kita vertus, o piš turi vaikų. O kodėl tu manęs klausi? Ne, aš taip klausiu. Aš tau panašus į tokį, kuris galėtų su piš vaiką sugyventi? Ne. Bet, vat, o taip, šiaip, iš viešos erdvės būk, tai ne. Tai iš kur nei žino, kas yra geri vaikai? Bet kas yra geri vaikai, Gintarai, užtat labai gerai žino Lietuvos televiziją. Šūvis į LRT. Taip, už 54 milijonus kaip yra pudruojama mūsų
atžalų ateities. Maždaug 0,7% iki 4% Amerikos moksleivių laiko save translyčiais, belyčiais ir nurodo esantis ne tos lyties, kuri buvo pripažinta, kai jie gimė. Ar tavo nuomonė, lytinė tapatybė galima pasirinkti, pakeisti, jos atsisakyti? Na, čia irgi vėlgi ta pati teisė rinktis. Jeigu tu manai, jog tu esi ne tas, kuo gimėjai, tai tabūnė, tai yra tavo teisė rinktis. Jeigu tu to nori, tikrai prašom. Vat štai čia, Gintarai, yra esminė frazė. Tavo teisė rinktis. Keisti tapatybę, nekeisti tapatybę. Tu įsivaizduoji, man atrodo, Amerikoje demokratai prastuminėja dar vieną įstatymo pataisą, arba, meluoju. CNN Politics yra toksai tinklalapis, kuris priklauso CNN parašė. Didelė buvo diskusija ir tame CNN Politics tinklalapyje parašyta, kad gimusio vaiko lytis nereiškia tos lyties, kad jinai bus aiški tada, kai vaikui sueis 10, 12, 9 metai. Ta prasme, jau bando įpiešti visai žmonijai, kad visi vaikai gimsta belyčiai. Ar ten pimpaliukas, ar putytė, jie gimsta belyčiai. Supranti? Ir va tai jau mums bruka makaraitytė. Tai mums bruka, kaip jos? Monika pamiršė. Garbačiaus skaitė. Kaip tu gali Moniką pamiršti? Bidonėjų. Seniai nejudino, bet va šitą dalyką išgirdau. Ir kaip yra plaunamos mūsų vaikų smegenys. Ar ne, ten yra visai lėplovėjų, visai lėploviklių, skalbiklių. Tai ne, už 54 milijonų, žinok, išleisti reik fantazijos turėti. Beje, tu žinai, kiek bus kitais metais pagal tą pačią formulę? A, ne 64. 72, man atrodo. 72. Nu, aš kažkur skaičiau apie nuo 64 iki 72. Nes ten auga geometrinė progresija. Taip, tai tu galvoji, piš, hebra, dabar, kai juos... Tai tu įsivaizduoji, kiek mes gausim va tokių barščių tada? Atsijunkite. Na. Žinai, vat vaikus reikia saugot nuo gatvės, seniau sakydavo, ar ne, mūsų tėvai, kad nuo gatvės įtakos, o dabar mes jau turbūt galim sakyti, kad vaikus reikia saugot nuo LRT. Nes, pavyzdžiui, aš laikas nuo laiko atsidarau jų tinklalapį, nu, žinok, nebūna dienos, kad nebūtų apie tai vaikams. Apie spalvius. Taip. Tai prašau, va, mergaitė Lietuvos, čia kas čia, tūkstantmečio vaikai, jinai jau kalba kaip Laisvės partijos apdorotom smegenim mergaitė, kuriai visiškai vienodai. Kaip bus, kas bus, kodėl bus, kada bus. Taip, nieko nepadarysi, bet žinai, gal kažkaip vis tiek laida mūsų priešventinė, ar ne, nu, įneškim šiek tiek teigiamų emocijų. Okay. Tai pradėkim nuo to, kad mums gerąją žinę, Žinių radio laidoje dienos klausimas atsiuntė premjerės patarėja Živilė Gudlevičienė. Va, kokia tai ta geroji žinia? Galėčiau turbūt nudžiuginti, kaip sakome, duoti saldainį visiems, kad iš tiesų dabar modeliuojamos situacijos į liberalesnės pusės. Nes šiaip jos, žinai, dabar liberalai madoj. Iš karto po Velykų sėdame, svarstome ir priimame tam tikrus sprendimus, kad tikrai turėtumėme jau daugiau leisti veiklų, bet tikrai su tuo saugumo elementu išlaikomu. Saldainį gavai? Palauk, ne velniu. Tegul jinai tokiu saldainiu savo, žinai, kur pasideda. Nesakysiu to baisaus žodžio, nes iš kart visi supras. Supranti? Liktai taip visi nesuprato. Jo, tai kokios čia tos veiklos atlaisvintos, Gintarai? Kokios veiklos atlaisvintos? Atlaisvins didžiosius prekybos centrus. Tu pasižiūrėk, Žydrūnas Savickas, kas sakė. Ai, didžiosius prekybos centrus atlaisvins? Atidarys parduotuves? Taip. O kiek iš jų atsidarys? Kiek iš jų turi pinigų? O kam tas rūpi? Žydrūnas Savickas, didysis mūsų, tas Big Z, ką sakė? Big Z tai yra Žydrūnas Ilgauskas. Bet kas tada Žydrūnas Savickas? Žydrūnas Savickas yra stipriausias pasaulio žmogus 8 kartus. Strongest man. Taip. Švarsnegerio tų statulėlių. 9, sakė. 8. Visas mačiau. Jau jis sako, jis uždarė 2 sporto klubus. Taip. Kadangi Armonaitė vis paskutinius pusę 3 mėnesius aiškina, kad tuoj duosiu pinigų. Pinigų nedavė, skolos pūtėsi hebra, vis laukdami Armonaitės ir piš pažadų, kad tuoj pabirs litų lietus, eurų lietus. Jie iš savo pinigų, iš sutaupytų tų riebaliukų, bandė išlaikyti sporto klubus.
kaip triukas nesigavo. Žiūrėk, bet aš to pasakysiu gint. Vieną dalyką. Aš pats lankau sporto klubus. Sporto klube padarytos tokios correction, oro... Correction, lankiai. Būtojame, laikė. Pažadinai mane iš sapno. Taip. Ten yra padarytos tokios oro padavimo ir ventiliacijos sistemos, kad oras turbūt pasikeičia kaip kino teatre, 4 kartus per valandą visas, ane? Jisai yra išvalomas ir taip toliau, ir taip toliau. Niekam tas neįdomu. O tu pastebėjai, kad apie sporto klubus iš vis nėra kalbos? Ne. O žinai kodėl? Todėl, kad mūsų imunitetas pagerėtų, Arnai. Taip. Ir mes tada neturėtumėm, žinai, tų visų skaičių ten dar kažko ir dar kažko. Pavyzdžiui, vat, aš važiavau šią savaitę mašiną į Kauną, legaliai, turiu nekilnojamo turto. Ir toks profesorius... Komisarai, policininkai, galiu patvirtinti, Gintaras Furmanavičius Kaune turi nekilnojamo turto, turi mamos amžinatysi būtą, to būto turi visus paveldėjimo dokumentus. Taip, priekabai vežiuos visus taip, dokumentus. Notariškai tvirtintus, taip pat iš registro centro gauta pažymą, kad jo tai yra turtas. Taip pat iš kaimynų turi paėmęs 78 patvirtinimus, kad jis tikrai lankosi būtent tam būte. Taip pat turi patvirtinimus iš... komunalinių paslaugų tiekėjų, kad būtent iš to būto yra išvežamos šiukšlės, už kurias yra sumokėta, taip pat yra sumokėta už elektrą, vandenį ir panašiai. Taip. Piš, taip ramu. Tai aš važiuoju legaliai, taip. Ką mes ką tik įrodėm, ir bevažiuojant mašiną, aš klausausi žinių radio, ten šiaip būna tokių įdomių laidų. Ir vat vienas iš vedėjų, Rimas Perednis, kalbino ekonomikos profesorių Rimantą Rudzkį. Laida buvo apie vakcinavimą, ten visi ten į vieną tą dudelę varo, žinai, vakcinų čempionatas, čia labai visi gerai. Kaip čia? Ir staiga profesorius Rudzkis sako tokį tekstą. Palabiškai, tie gintrai, o kaip čia Perednis išdryso pasikviesti Rudzkį? Telefonu kalbėjasi. Aha, nes taip tai... Nu, žodžiu. Visi šitie apribojimai tik apsunkina sąžiningų žmonių gyvenimą, nutraukia ryšius tarp šeimų, jaunų ir vyresnių žmonių. Tai sukelia didelę psichologinę įtampą. Galų gale Lietuvoje yra tradicijos, kalėdos, velykos, kalbėjo profesorius. Aurimas Perednis bandė, žinai, pastatyti ant tų teisingų bėgių, nu, bet vis tiek, čia visi miršta, čia lovos, covidas, čia, žinai, skiepai bus išgelbė, žinai, nepavyko. Tada gale laidos Aurimas Perednis pasakė, na, jūs išgirdote kiek kitokią negu įprasta nuomonė. Nu, WTF. Tai kaip klausyk su tom nuomonė? Tai, jeigu tu turi kitą nuomonę, Živilė Pinskuvienė, matei šią savaitę? Taip. Jinai pasakė, aš žmonių skiepytis neversiu. Kaip pavadintas buvo straipsio pavadinimas? Živilė Pinskuvienė papildė antivakserių gretas. Živilė, welcome to the club. Ne, aš esu vakseris. Susivakcina. Kaip tasai, vakcina. Palauk, reikia pažiūrėti, nes aš tokių, žinok, sudėtingų. Man, žinok, trakų pilį lengviau išmokti. Vakzevrija. Vakzevrija. Ne. Tu... Gerai, supratau. Bet tu pastebėjai šios savaitės pradžioje Europos Sąjunga pasakė, Lietuvai pasiūlė dar 335 milijonus eurų. Už lojalumą? Už lojalumą ir darbo vietų išsaugojimą. A. Ir aš viską žiūriu ir žiūriu, kaip durnius, taip durnius. 800-790. Kiekvieną dieną tas pats. A tu padarėjai 7000 testų ar 4. Vis tiek 870. Žiūrėk, kiek reikia, pinigus kiek yra. Susisavinti reikia. Kiek... Žiūrėk, aš tai manau, kad tos darbo vietos bus įsaugotos ne bet kuro valstybės tarnybai. Nes tu pažiūrėk, Arnai, per visą šitą pandemiją su tavim kalbėjom jau 1000 kartų, ne? Kam geriausiai sekasi gyventi? Valstybės tarnautojams. Jie gauna visus pinigus. Dirba nuotoliniu būdu. Matėm ten, žinai, net Seimo komiteto posėdžio vienas bičas, iš kur jis ten iš Egipto, ar iš kur ten, ne? Ažalas Vilnius. Nu, tai, žinai, apie ką mes čia iš viso šnekam. Tai va, bet aš dar to pasakysiu du dalykus. O. Prie gerųjų naujienų. Gerai. Šuvėsi mūsų teismus. O dieve mano, no. Bet čia geroji naujiena. Nes, pavyzdžiui, šią savaitę Belgijos teismas priėmė sprendimą, va, kurį aš pacituosiu, iš Respublikos dienraščio. Belgija teismo sprendimu dėl nepakankamo teisinio pagrindo per 30 dienų turi atšaukti visas priemonės koronavirusui suvaldyti. Visas priemonės, teismo sprendimas.
Čekijos teismas antikonstituciniu paskelbė čia galiojantį reikalavimą iš užsienio grįžtantiems asmenims turėti neigiamą koronaviruso testą. Čia taip, apie ką mes daug kartų kalbėjom, taip. Kad mūsų neleidžia į Lietuvą. Taip, jeigu tu turi teigiamą koronaviruso testą, į tėvynę negrįžti. Tai vat, lygiai toks pats sprendimas galioja Lietuvoje. Tu girdėjai kokį nors teismą apie tai pasisakant? Ne. Pavyzdžiui, konstitucinį teismą su tuo nelegitimiu žalimu dainium. Ne. O kiek jisai sėdės ten, kaip tu galvoji? Tol, kol nepatvirtins, kad visi, tarp kitko, šią savaitę vakar buvo Seimo komisijos dėl įstatymų keitimo apie, dėl rinkimų posėdis, jį žalimą laikys tol, kol, nu, logiškai, jie prasistums rinkimų įstatymo pakeitimus, panaikins vien mandatės, panaikins tiesioginių merų rinkimus, prezidento rinkimus, be abejo, kas nors iš valstiečių, darbiečių kreipsis į konstitucinį teismą. Ką konstitucinis teismas? Žalimas pasakys, kad viskas, kad iki tol galiojasi rinkimų tvarka yra neteisėta, taip. Antikonstitucinė, o dabar šitie padarė teisėtą ir konstitucinę. Tu supranti, čia aš vis prisimenu tą filmą, kur sėkmės džentelmenai, kai įkalbinėjo vaikų darželio auklėtoje tapti docentu. Ir kai profesorius, tas istorikas, jam papasakojo apie Turkijoje bausmę už vagystę, kai nusikaltėlį pasodindavo į mėšlą pilną statinę ir kas kiek laiko janičiarą su jatagano jo, pranešdavo jo. Ir jeigu jis nenorėdavo tas nusikaltėlis, kad jam nukirstų galvą, jis turėdavo panirti į šūdą. Į ką buvo atsakymas? Tai ten Turkija, ten šilta, gali ir į šūdą nardyt. Čia lygiai taip pat, tai ten Čekija, tai ten Belgija, ten yra supratimas apie teisę. Jeigu ten panaikino, ką jūs, ar atsiras drąsus teisėjas, kuris pasakys, kad ir čia yra viskas neteisėta, nors tai įrodinėja ir Alvis Mozelis, ir profesorius Vaitkus, ir Darius Ratkevičius. Visi, bet kurie sprendimai apimantis mūsų suvaržymus yra prieštaraujantis konstitucijai. Ypatingai grįžimas namo, jeigu neturi neigiamo testo. Žinai, ar aš visai nesenai skaičiau Lietuvos rytę apie tokią teisėją, kuri išdryso pakilt prie sistemą. Inga Štopienė, jinai vadinasi. Nuostabi moteris, paskui ten, žinai, komentaruose mačiau žmonės pasirašinėję, kuri bylas jų sprendė. Jinai pradėjo kelti viešumą tai, kas vyksta teisinėje sistemoje. Jie ten baigė suvalgytą moterį. Nes ten yra tokia uždara respublika, žinai, kad ten tiesiog net. Nu, aš dabar turi dar gerų naujienų. Žinai, aš dar noriu, Arnai, vieną citatą, vat šią savaitę žiūrėjau filmą Naujasis popiežius. Aš, aišku, atsilikęs, peržiūrėjau per vėlai. Ir čia ten su Johnu Malkovičiumi ir Sharon Stone. Ne, taip, Sharon Stone. Taip, ten buvo labai geras vienas epizodas. Sharon Stone atvažiuoja pas popiežių, kurį vaidina Johnas Malkovičius, ir sako, kaip padaryt, kad homoseksualai galėtų tuoktis. Čia mūsų aktualiai, ar ne? Ir popiežius jai atsako, kad tai prieštarauja Biblijai. Ir tada jinai klausia popiežiaus, argi negalima Biblijos atnaujinti? Popiežius jai atsako, Biblija ne iPhone'as. Sharon Stone sako, kaip apmaudu, ir popiežius kala, nu žinau, superinę citatą. Visai ne. Viskas, ką galima atnaujinti, pavyzdžiui, iPhone'as, galiausiai atsiduria šiukšliadėžėje. Ir jis pakeičiamas brangesnių modelių. Biblija sukurta jau seniai ir jos vertė mažai pasikeitė, jeigu iš viso pasikeitė. Kadangi mes glaudžiai nekomunikuojame ir nebendradarbiaujame su Laisvės frakcija, tai aš įsivaizduoju, kokį atsakymą tu gautum pacitavęs. Bet mano yra geresnė naujiena, Gintarai. Čia yra unikalu, čia reikia kiekvienam asilui išsispausdinti aukso raidėm, kad Biblijos vertė nekrenta. O galbūt net ir kyla. Bet, ar tu žinai, Gintarai, kad vat, mes kalbam ir kalbam. Atėjo moki vėžys šią savaitę. Tarnai. Į Seimą. Kaip be moki ir vėžys. Ir skubos tvarka. 100 milijonų babkių. Kaukš savo kišenę. Tik tai? Čia o ką? Palauk, čia pradinis. O už palaikymą, o už segmentų keitimą. Reiškia, Seimas skubos tvarka priėmė energetikos ministerijos teiktas elektros energetikos įstatymo pataisas,
kuriomis atvėrė galimybę energetikams įsigyti naują žaislą. Energijos kaupimo įrenginių sistemą. Akumuliatorius. Akumuliatorius. Reiškia, jie jau juridiškai teisino tą energetikų pradėtą, kol kas buvusi neteisėtą projektą. Lietuva skolintais pinigais pirks 200 megavatų suminės galios elektros kaupimo įrenginius. Ta prasme... Čia batareikas? Taip, super gigantiškas batareikas, kurių kaina gali siekti 100 milijonų eurų. Jie bus naudojami tik iki Lietuvos elektros tinklų sinchronizacijos su Europos projektu pabaigos. Tai yra iki 24 metų. O tai kur paskui jos dės? Klausyk, vėliau, kaip teigia mokyvežė, bus tie tos batareikos už 100 milijonų eurų 3 metam arba 2,5 metų perleistos privatiems asmenims. Apmaudu, kad tokie projektai, kurių gyvendimo ir išlaikymo kaštai guls ant vartotojų pečių, nes prisimeni, mūsų Independence pirma buvo komercinis projektas, paskui pateikė, pakeitė į socialinį. Taip, taip, taip. Taip, taip. Visa gulio ant mūsų pečių taip, taip, taip. Ir Skvernelio Hebra dar įtvirtino iki 44 metų. Tai plus yra, 20 nukai, metų, taip. Tai čia jau, galbūt čia galima mokė veži ministrą pagerbti, kad iš karto įrašyta, kad kaštai bus socializuoti. Energetikai už 100 milijonų eurų perka akumuliatorius, batareikas, už kurias iki 24 metų, kol bus perleista privatiems asmenims, mokėsime mes. Tiesiai įsivaizduoji, ir čia iš karto pasireiškė profesorius Kęstutis Masiulis. Su kokiais ditirambais, žinok, Kuzmickienės apie vakcinavimo turnyrą vertos frazės. Šiandien priėmėm Lietuvos energetinį nepriklausomybei itin svarbų įstatymą. Juo leisime greit pastatyti 450 MW elektros kaupimo baterijas. Nu, super energizeriai. Oi, blamarnai, ne jokiai. Jos leis mūsų elektros tiekimo sistemai veikti nepriklausomai nuo Rusijos. O tuo metu varo Novatekas Gazpromo dujas. Arnai, vakar atplaukė į Klaipėdos SGD aferą. Terminalo šio pavadinti negaliu. Nuo spalio 26 dienos 26 Novateko dujų krovinys. Va. Nes dujų metai ten kažkaip nuo spalio mėnesio skaitos. Tai va toliau. Va sakau, o tuo metu į Novatekas dujas Gazpromo veža į Lietuvą. O mes kai nuo Rusijos nepriklausome. Jo, ir nepriklausome. Ir neleis šiai valstybei energetiškai mus šantažuoti. Profesoriau, aš suprantu, kad dujos nes nekvepia. Tai lygiai taip pat ir babkės arba galimos nuobiros nuo dujų. Bet rusai, čia mus kala, baltarusų energija, bet čia su tom batareikom už 100 milijonų eurų 2,5 metų Rusija iškart pabaigs mus šantažuoti energetiškai. Prieš šį svarbų sprendimą balsavo tik tai valstietis Ąžuolas ir susilaikė 5 Viktoro valdomi darbiečiai su Skardžiumi prieš akyje. Ąžuolas ir Skardžius išdryso dar suskelti ugningas paikybių kupinas kalbas. Pastarajame akis asmeniškai pasakiau, kad tarnauja Rusijai, bet negi jis to nežino. Gerbiamas Kęstutį. Šau. O tai jūsų projektas... Jėkis pasakė jisai. Kas? Jėkis jisai pasakė. Taip. Jie pat, visi konservatoriai, gintarai, jie tarnauja Rusijai su mūsų tuo Independence Novateko dujam, su Astravo elektrinė, su perpirkė, o Jėzus. Marija. Žinai, Arnai, radau tobulą frazę internete. Nežinau autoriaus, nes čia, žinai, turbūt jau folkloras kaip ir pasakose. Kęstutį Masiulį, čia jums į akis sakau, mes pasiekėme nepriklausomybę. Mums ir nuo mūsų jau niekas nebepriklauso. Jėkis Kestutį. Abumen. Porą frazių, kokie ir kokius raštus gauna iš mokyklos abiturientų tėvai. Režimas. Režimas. Reiškia taip. Gerbiami mokinių tėveliai, globėjai, rūpintojai. Dalis jūsų klasės mokinių grįžta mokytis į kontaktinį ugdyną. Todėl kaupinių tyrimo iš jūsų reikia surinkti sutikimus. Šią informaciją siunčiame visiems klasėms tėvams. Bet jei esate apsisprendę mokytis nuotoliniu būdu, šį laišką ignoruokite. Tie, o čia dabar,
Tiems, kurie nusprendė grįžti, reikia užpildyti du sutikimus, Gintarai. Namų ūkio nario sutikimą, namų ūkio nario, ne šeimos. Katinas turi, pavyzdžiui, mano, aš turėčiau, kur turėčiau, katinas turi sutikimą duoti ar ne? Matomai, kad ne, bet jis yra tavo namų ūkio narys. Nu. Taip, atskirai kiekvieno pilnamečio namų ūkio nario. Sutikimą, kuriame surašysite visų namų ūkio narių duomenys. Fū, nuraminai, mano katinas nepilnametis. Atsipalaiduokite. Prieš 2 savaites juos priėmė įstatymą, pagal kurį jį sučipuos, ir tai bus jo asmens duomenys. Tegul ateina tai tas čipuotojas prie mano buto durų. Nu ką, kaip tu galvoji, gal jau šiam kartui kaip ir viskas. Mes, aišku, norėtum dėkojame visiems, kurie prisideda prie mūsų laidų rengimo mūsų platformose paramos countryb.com arba patreon.com kitaip TV. Mums svarbus kiekvienas Taip. Jūsų žodis, paremimas ir tik jūsų dėka mes bendraujame ir bendraujame su jumis. Taigi, mėlėjai, o dabar atsisveikindami norėtumėm pasakyti taip. Rytoj šventos Velykos. Mes jūs nuoširdžiai sveikinam. Man nesiverčia pasakyti tas namų ūkio burbulas, kai nebėra tėvų, nebėra tų. Net ir tokia proga neišeina tyčiotis. Bet interneto platybės, tai neįsiemiami aruodai. Aš radau štai tokį skelbimą, Gintarai. Nu, nežinau, kaip čia jį interpretuoti. Jame parašyta. Valstybinė teismo medicinos tarnybos prie Lietuvos Respublikos Teisingumo ministerijos Klaipėdos skyrius. Gyvi asmenys priimami nuo pirmadienio iki penktadienio, nuo 11 iki 14. Mirusieji asmenys tyrimams priimami nuo pirmadienio iki penktadienio, nuo 8 iki 16, o penktadienio 8 iki 14. Įstaigos pietų pertrauka nuo 12 iki 13. Tyrimams tai tikriausiai COVID-o. Taigi daugiau nieko nėra Lietuvoje, Taip, tik COVID-as. Bet Gintarai, galbūt čia yra feikas, bet skamba jisai debiliškai. Aš gyvas atėjau pasitikrinau. Betgi dabar čia buvo šią savaitę skandalas, kad jeigu numirė kur nors kitam mieste mano mama, tai negali mano žmona važiuoti su manimi jos laidotuvės. Nieku būdu. Tai kokiu būdu aš jam galiu nuvežti tyrimui į tą laboratoriją. Bet yra laikas. Laikas gyventi, laikas mirti. Iki mėlėjai. Na viskas ilgara. Dabar jau galim ramiai nusimdėti mikrofoną.